Sveiki, aš Edvinas Šeškus. Aš Virginijus Šeškus. Ir pamatysim, kiek daug žino vienas apie kitą. Pirmose rungtynėse už Lietuvos ryto vairo Europos taurėje kokiu taškų skirtumu sutriuškinom Partizaną. Jo, ten buvo, tiksliai nepasakysiu, bet ten buvo labai daug. Labai daug, tai kiek? Visi kokie 30, ne, daug. Daugiau. Partizaną tiek negalėjom. Partizaną. Sutriuškinimas, tai čia jau turi būti virš 15, tai tokia, sakyčiau, 18. 27. Koks tiksliai buvo mano amžius, kai tapau jauniausiu visų laikų LKL žaidėjų? 13,5 kokio. Oi, ne. LKL? LKL. 15. Mažiau. 14. Nu, tarp 15 ir 14. 14 metų, 8 mėnesiai ir 11 dienų. Jaunas buvau, bet toks pats kaip dabar. Dabar pasakyk, kiek sezonų esu dirbęs Europos taurėje su komanda? Gerai, Rytas įsiskaičiuoja. Prienai irgi buvo Europos taurėje. Tai 2. Daugiau tada? 3. Mūsų Prienais 2 kartus. Prienais. Nieko viens apie kitą nežinau. Nežinau. Tyčia, čia yra rubrika Atsakyk blogai. No. Prieš kurią komandą žaisdamas debiutavau LKL. Atsimenu, dar Prienų senoj salėj. LKL. Gali būt kokį Šiauliai? Nope. Ja, pasiduodu, ką dabar visus pradėsiu. Bet kažkaip Šiauliai, mes žinau, kad... Tas komandas nėra LKL. Labai. Dar geriau. Tai čia atletas koks yra? Ne. Sakyk. Vilniaus Perlas. Gerai. Kurie du žaidėjai tapo MVP mano komandoje per visą tą laiką? Šulskis tikrai ir Aurelijus. Vienas nulis. Sako, mano išauginti Aurelijus Šulskis. Nu. Taip. Kuriai komandai Europos taurėje sumečiau vienintelius 5 taškus per savo karjerą? Buvau praeitais metais nuvažiavęs ten biškį. Pasistažuot. Jeruzalės GPL'is. padėjau biškį. Kokiu didžiausiu skirtumu mes yra laimėję prie Žalgirį? Prienai prie Žalgirį? Galiu pasakyti, kad man atrodo BBL rungtynės buvo tada. Bet pagrindinė sudėtis žaidė? Čia labai sunkus. Nu kiek taškų tu galvoji galėjom laimėti? Nu kokia 16. 18, netoli. Plius minus. Pusė taškų. Sutarim. Taip. Kuriame mieste laimėjau jaunimo Eurolygą? Žinau, Turkijoje, tai Stambulė. Taip, prašau. Taip, LKF'o pusfinalį ir finale su Prienais mes tada įveikėjom Žalgirį ir Lietuvos Vytą. Koks buvo bendras skirtumas? Ta prasme, kiek prie Žalgirį ir jumis sudėjus tuos taškus? Oi, tas finalas labai atsimenu rungtynės. Ten, vienas. Vienu tašku buvo. O prie Žalgirį irgi ten labai tai bendrai bus kokie... Ne, man dabar bijau. Drąsiai. Jo, kokie 4 taškai bendrai. 9. 8 prie Žalgirį. Aš kažkaip užfiksavęs, bet atsimenu, nebuvo liūna man, kai laimėjo. Komandų kitoj žaidžiai jam. Sako, aš nemeluoju, aš sakau teisybę, man nebuvo liūna, tai aš už tėtę labiau džiaugiausi. Taip, kiek tritaškių įmečiau ir kiek pramečiau praėjusime NKL finale? Aš tik žinau, kad finale kiek įmetė, 7-6. Kiek pramečiau, kiek įmečiau? Tai viso čempionato. Ne, tik tai finalo rungtynės. Pačiam finalo. Finale 7-6. No, vis? No. Kažkaip labai. Gerai, kuriais metais BBL lygą laimėjau Prienai? Oi, labai gerai atsimenu, kad dabar bijau sumeluot. Dar buvau salėj, filmavau, atsimenu dar ten petardus. Finale prieš Pasvalį buvo. Taip. Sakyčiau, kokiais 2014-ais kokiais. 2014-ais Lietuvos rytė buvo. Tai anksčiau dar. 2012.
Ne, vėliau, 2017, Vasiliauskas visi buvo. A, jo. Tu čia atsimeni, kai mes BBL laimėjom gal išėjimą į aukščiausią lygą. A, jo, jo, biši. Tai ne taip suformuotas klausimas, labai painiai, čia sunku. Bet buvo tas rungtynės ir atsimenu. Taip, žaidžiau Taivane, kuris yra beveik 2x mažesnis už Lietuvą plotų, bet kur kas didesnis gyventojų skaičiumi. Kiek milijonų žmonių gyvena Taivane? 22 kokią. Nu, panašiai, 2-4 milijonai, prašau. Žino, apsiskaitėt. Kokią komandą pirmą, kai laimėjom bronzą, kokią komandą mes aplaušėm su... Kai pirmą kartą su Prienais laimėjom bronzą? Dėl trečios vietos. Dėl trečios? Šiaulius atvyčiau. Ne Šiaulius. Dėl tos trečios vietos tai visą laiką žaizdoji. Aš labai... Šiauliai ne... Jau tada Šiauliai tada jau buvo biškį nuėję į apačią. Atsimenu dažnas kovas su Neptūnu. Trečia vieta. Tenos Juventus. 3-0. Lengvai net. Jo, lengvai laimėjom tada tikrai. Taip, būdamas Lietuvos ryte Europos taurėje debiutavau 2013-2014 metais prieš Bešiktaš. Kokiu vienu statistikos rodikliu spėjau pasižymėti tose rungtynėse? Manau, kad klaidų padarė. Jo. Ne, nu tai nurašo. Taip, rimtai, atspėjau. Ne. Ypač be klaidų aš žaidžiu visiškai. Man atrodo ir buvo pas jo žaidė. Kamuolį kokį atkovoja. Va, prašau, praradau kamuolį, negi aš toks grybas atrodo. Kiek Prienai iš vis per visą egzistavimą turėjo pavadinimą? Ojei, labai daug. O čia pradedam nuo NKL? Ne, čia nuo LKL. LKL. Tai taip, buvo Rūdupis, Tonybetas, Vytautas, Sibetas, Skycop. Panašiai viskas. Ir dar prienų. Tai va, šeši. Nu tai Sibetas, tai... Nu jo. Va šitas geras, kurio aš pats nežinojau. Esu gimęs tą pačią dieną, kaip ir vienas amerikietiškų veiksmų filmų legenda. Kuri? Mickey Mouse'as. Ne, nežinau, tai kur... Kovo dešimtas. Toks pats kietas realiai, kaip ir aš. Ne, nežinau. Už Mickey Mouse'ą kitais jau nėra. Kas čia toks? Čia kas noris. Nu, čia man pasiekimas, realiai. Čia, žinai, pasiekiau kažką gerą. Ai, čia tu labiau pasiekiai. Jo, čia tu tiksliai, ne. Ką aš čia prisiminėjau? Pirmą kartą, kai laimėjom federacijos taurę su Prienais, kai nežaidė Žalgiris ir Rytas, ką nugalėjom? Labai daug tą sezoną žaidėm, gal 11 kartų su tą komandą. Su Pasvaliu. Pasvalys. Irgi buvo salėje, atsimenu. Aš šalia per kiekvieną pergalę. Taip, prieš kurią LKL komandą pasiekiau savo naudingumo rekordą – 25 balus. Tai čia gal prieš Pasvalį? Ne, būtų per daug jau Pasvalio visur. Taip, bet tai tada, kai pas mumį atėjai, tai atsimenu geras rungtynės. Kai bolai buvo? Tais metais. Tai smagiaisiais metais. Aš galvojau, kad su Pasvaliu geriausios rungtynės buvo. Ne, buvo geresnio. Ja, pasiduodė. Pasiduodė? Tikrai pasiduodė. Su Neptūnu. 25 įvariau. Ir kelintas man bus... Girdė, kelintas bus man dabar LKL čempionatas. Sezonas. Pala, Prienai atėjo 20-ais. Ane? Dabar nežinau. Tai 12, sakyčiau. 11. 11, tai jo. Apsiskaičiau, biškiai. Greitai reikėjo spėti, apsiskaičiau. Nu. O kelintas man bus sezonas LKL. Oi, aš nesitikėjau šito, aš galvojau, kad mažiau, bet... Kelintas. Aš jau senas. Po šito klausimo supratau. Kokie 7? Lygiai 7. O taip, aš jau senas. Panašiai, galvojau 6, bet gal aš dėsiu tas 6 skaičius. Nu ką? Viskas. O kas laimėjo, įdomu? Lygų. Lygių jų. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.